Deja, prieš parą YouTube'as taiga išjungė du mūsų kanalus. Išjungimo priežastis yra tokios pat kaip prieš 3 savaitės. Todėl atrodo, kad prasidėjo masinės kibernetinės atakos prieš pranešimą iš Ukrainos kanalus antroji banga. Didžiulis skaičius automatizuotų paskyrų melagingai praneša ir pažymė visus mūsų kanalus realiu laiku, kad suveiktų automatinį YouTube'o pažymėjimo sistema ir mūsų išjungtų. Susisiekiau su YouTube komanda prašydamas jų mus atkurti, tačiau nežinau, ar mano žinutė pasieks tą patį žmogų, kuris paskutinį kartą atkūrė mūsų kanalus. Ir nežinau, ar ši boto ataka bus galingesnė. Kadangi negalime finansiškai visiškai pasikliauti vien YouTube'u, prašau apsvarstykite mūsų darbo palaikymą per Patreon. Pranešimai iš Ukrainos yra komanda žmonių, kuri dirba visu etatu, kad pateiktų jums šiuos kasdieninius taktinius pranešimus. Jūsų palaikymas per Patreon suteikia mums finansinį stabilumą, reikalingą tolesniam šių pranešimų kūrimui. Dėka visų, kurie užsiprenumeravo paskutinės kibernetinės atakos metu, mums pavyko tęsti mūsų pranešimus be delsimo ar pertraukų. Kaip padėka visiems, kurie užsiprenumeruoja mūsų Patreon narystę, kiekvieną savaitę mes išleidžiame išskirtinę strateginės apžvalgas apie karą Ukrainoje. Aš pridėjau nuorodą į mūsų Patreon narystę aprašyme. Ačiū visiems už nuolatinį mūsų darbo palaikymą.